Eisenos treniruoklio EIK naudojimas. Paciento paruošimas. Ant kėdės padedamas minkštasis balnas ir ant jo sodinamas pacientas. Ant kėdės sėdinčiam pacientui uždedami šlaunų diržai ir suveržiami taip, kad tampriai apglėbtų šlaunis. Ant kėdės sėdinčiam pacientui uždedamas liemenį juosiantis įtvaras, užsegamos sagtys, pradedant nuo apatinės. Per sagtis einantys diržai suveržiami taip, kad įtvaras tampriai apjuostų liemenį. Sagtimis minkštasis balnas apimdamas šlaunų diržų jungiamąją dalį, prisegamas prie liemenį juosiančio įtvaro, pirmiausiai užsegant minkštojo balno nugaros sagtis ir tik po to priekio. Patikrinama, ar minkštosios pakabos sagtys užsegtos tinkamai. Paciento įtvirtinimas eisenos treniruoklyje. Eisenos treniruoklis priveržiamas prie sėdinčio paciento iš nugaros pusės. Nuspaudžiamos rėmo ratukų fiksavimo svirtys į stop padėtį, tam, kad būtų užtikrintas eisenos treniruoklio stabilumas įsodinimo metu. Paciento liemenį juosiantis įtvaras klubo fiksatoriais įstatomas į pakabinamo įtaiso greito jungimo jungties ertmes ir užsukamas varžtais. Įsitikinama, kad klubo juostos fiksatoriai saugiai įstatyti į pakabinimo įtaiso laikiklius. Uždedamas rankų laikiklio rėmas, sujungiant jį su vertikaliu stovu taip, kad pacientui būtų patogu pasilaikyti. Esant poreikį uždedamas krūtinės diržas, kuris padeda pacientui laikyti pusiausvyrą. Paciento pakelimas eisenos treniruoklyje. Prieš pakeliant pacientą svarbu patikrinti greito jungimo jungties rankinėlės poziciją. Ji turi būti nuleista žemyn. Pradedant pakelimą, pneumatinio keltuvo vožtuvo rankinėlė pastatoma į padėtį 2. Pacientas keliamas naudojant amortizavimo mechanizmo kojinę pompą, kol amortizavimo mechanizmo svirtys tampa lygi grečius pagrindui. Naudojant mechaninio keltuvo rankinėlę, sureguliuojamas kojų apkrovimas. Sureguliavus kojų apkrovimą, fiksuojama keltuvo vožtuvo padėtis, pastatant rankinėlę į padėtį N. Prie rėmo pritvirtinama kojų valdymo mechanizmo priekinė dalis. Uždedami kelio diržai bei antbačiai. Tam, kad būtų ištiesintos kojos, uždedami kelio diržai pritvirtinti prie galinio kojų valdymo mechanizmo. Įsitikinama, kad kojų valdymo mechanizmo gumos įtemptos. Norint koordinuoti eisenos treniruoklio ėjimo kryptį tiesiai, reikia nuspausti rėmo ratukų svirtis į fixed padėtį. Eisenos treniruoklio naudojimas. Atliekami pusiausvyrą gerinantys, taisyklingą eiseną formuojantys, raumenų jėgai ir ištvirmei didinti pratimai. Atliekamas dozuotas ėjimas, kuriuo treniruojama širdies ir kraujagyslių sistema, didinamas bendras viso kūno darbingumas. Paciento išsodinimas. Nuimami bochilai, kelių kojų tiesinimo diržai bei kojų valdymo mechanizmo priekinė dalis. Padedama kėdė po minkštąją pakabą taip, kad pacientui būtų patogu atsisėsti, nuleidus minkštąją pakabą.
iš lėto spaudžiama pneumatinio voštuvo rankinėlė į nuleidimo padėtį, taip kad pacientas lėtai ir saugiai nusileistų, atsisėsdamas ant kėdės. Nuimamas rankų laikiklis. Atsegamos minkštosios pakabos balno bei minkštosios pakabos liemenės sagtys. Pacientas perkeliamas į vežimėlį. Nuimami šlaunų diržai.